Pozdravu. Jo, ne. Nu, kaip buvo pasigėdimas, biškai yra. Yra, tai iš tokių nebokam gyventi. Dabar sakėme, reikės maudimukais vaikščiai dirbti. O, kokių sikūtinė vėjas, šiek kiaurai būti jau sikūtinė buvo. O dabar karšta, vis plonim, plonim. Rodyti, kaip vėjas pučia, kaip medžių šakas lanksta. O dabar šilta, šilta, karšta, labai puikiai. O tai būtų visą laiką pėdkelnės, kojinytės ir dar storas kelnės ant viršaus. Visada su šalė. Buvom užsikrūtė, mėlynom nosim vaikščiojom, rankos mėlyno šaltas, visada sustipio būdavom, o dabar... Čia mažųjų grupė, pati grupė būdavo šalta, o mėgamasi šiltėsnis. Mėgamasi šiltėsnis, kad sėdai jau šiltėsnis. Kadangi apšiltinsėjai. Ačiū. Bebe, jėmė. Nu, baisam, čia mūsų atrodėjus. Įsilaukis vadinamas. O dabar, nuo iki, viskas, lūpas, sienas, grindis, žodžius, sakai. Veikatus tas specialistai čia pasieks, sako, vienas, kuomet pasinaudos, ir reikės. Tai vis tiek čia yra, kas bus kažkas pasieks. Aš jau pasieks. Čia Sauliaus galas tas. Bet čia žiema čia? Ne, čia jo vyriš senai, va ta šiaurinė siena. Bet čia yra pačioj senai, kai yra pačioj. Čia ne taigi šalta, aš sukau stogą. Tas viskas buvo po stogo remontą, ar čia? Atsigradoje vis didėjai. Ten kažkas nutekėjams, ar kaip plakumą dėti vandenį, ar siūrti plakumą. Anksčiau nereikėjai nepradėjote buvo. Galdavo, bet dabar ir jau laikas. Gerai, netrūdo, jau buvo gerai ruoštis. Einam tada čia, linkui. Linkui čia. Gerai, sėkis. Nu, žiūriu, per šiltą jau vagos susidarė. Šiltą. Kaip pratė prie piškį vėsesis ir atmosferos. Čia jau ir šiltą klasį, būdau šiltą šaną. Kažkad jau karauskam, tu paskutinį gausbom, mes gyvenam kaip šeimininė mokykla darželis. Iš tikrųjų viskas kompaktiškiau, mažiau, bet žinom vienas kito bėdas, naujienas ir vaikai visi apžiūrėti, visi irgi viską papasakoja apie mamus tėčius. Šios dienos pagrindinė ta mintis, priežastis, dėl ko jūs visus kvietėm ir džiaugiamės langai langeliai, kaip galvoju ryte vakare, čia va tą visą laiką, kai jau prasidėjo judėjimas, langas į pasaulį, tai mes turim 76 langelius, didesnius, mažesnius su laiptinėm. Tai va, netikėjau turbūt iki paskutinės. Meras, jūs kaip pasakėt per kalėdinę šventę, nu jau ruoškitės, žinot, nežinot. Aš dar taip pagalvojau, ką žin, ar dar įsipildys. Iš tikrųjų, nuoširdžiai sakau. Bet kai langai atvažiavo į kiemą, viskas, tada jau patikėjau. Tai va, labai ačiū jums, merė, kad išgirdot, supratot, atradot tų lėšų. Labai ačiū visiems, kas paremė. Romui labai ačiū, visada gynė kiekvieną susirinkimą, kur tie langai. Ačiū seniūnui Dariui, visada mūsų irgi gina, padeda visuose darbuose. Jeigu paprašom pagalbos ir įmanoma padėti. Ir paskutinį metu labai ačiū Ričardui, Regilos vadovui. Ir Gintaras. Super vadybininkas. Žodžiu, jeigu ir pabambėjom ant jūsų vyrų, kad čia dulkėjo, dar kas šalta. Aš jau trumpai dirbau. Bet
esam labai patenkinti Regilos darbuotojais, vadovais. Nu, žodžiu, iš visos širdies ačiū jums visiems. Iš tikrųjų labai smagu, kad Prūsalėse atsinaujino želis ir matyti darbo rezultatai. Praėjusiu metu pabaigoje Plungės rajono savivaldybės taryba skyrė lėšas, kad trijų darželių mieste langai, kurie dar nebuvo pakeisti, būtų pakeisti. Taip pat, kadangi pavyko pakankamai sėkmingai ir, sakyčiau, tikrai ženkliai pigiau nupirkti pačius langus, tai šiandien mes stovėm prie Prūsalių darželio, darželis yra visiškai pasikeitęs, yra pakeisti absoliučiai visi darželio langai. Komfortas yra ir darbo sąlygos tiek auklėtojom, tiek vaikam yra visiškai kitokios. Ir tikrai šiandien buvo smagu matyti jų visi šypsančius veidus, tiek vyresniųjų, tiek jaunųjų. Ir manau, kad tai toks pakankamai gražus ir geras pasižymėjimas, kad ir pakankamai nedėlis darbais mes galim pagerinti ir visų pirma vaikų ir auklėtojų darbą. Kitas dalykas, kas savivaldybėje labai aktualu, tai yra tai, kad mes turėsim tikrai Prūsalėse mažesnę sąlygą sąskaitas už šildymą. Tai ir racionaliai naudojamos bus savivaldybės lėšos ir tiesiog darbo ir buvimo kokybė Prūsalėse vaikų darželė bus ženkliai smagesnė. Tai aš manau, kad darželis, kadangi yra priemiesti, yra apsuptas sodų bendrijų, gyventojų čia yra pakankamai didelis skaičius ir matom, kad jaunų šeimų yra tikrai daug. Tai šis darželis tikrai, manau, turi gražią perspektyvą, o kai sąlygos darbo yra ženkliai geresnės, manau, ir nuotaika bus geresnė. O kodėl Regila? Kodėl Regila užsiėmė būtent langų dėjimo? Čia buvo konkursas ir, kaip minėjau, tikrai pavyko nupirkti ženkliai pigesnę kainą, negu buvo anksčiau pirkta. Ir galėjom padaryti. O Regila laimėjo todėl, kad pasiūlė geriausią kainą. Aš manau, kad tikrai mes be jokios abejonės pavasarį dar pasižiūrėsim, kai jau bus praėjęs žiemos sezonas, kadangi langų keitimas buvo darytas vasario kovo mėnesį. Tai natūralu, kad galbūt vienokio arba kitokio pataisimo langų kraščių tvarkime gali būti, bet šiaip matosi, kad iš tikrųjų jausmas ir vaizdas ir visai kitoks. Direktorė kalbėjo, kad šitų remontų, šitos renovacijos, šitų darbų jie laukė praktiškai 30 metų, kažkas panašaus. Dabar ar jums negėda už savo pirmtakų darbus arba nepadarytus darbus pirmtakų? Mes galim muštis vienai arba kitaip į krūtinę. 30 metų aš net Plungėje dar negyvenu. Tai, o smagu yra padaryti. O visą laiką norint mušt kažką, lazdą gali rasti. Aš tikrai suprantu savivaldybės administraciją, savivaldybės buvusius merus, kad nėra taip labai lengva surasti pinigų. Tiesiog reikia pakankamai tvarkingai naudoti lėšas, kurias valdybė surenka į biudžetą ir tiesiog kartais į tuos mažikus, tokius kaip Prūsalių darželis, reikia atkreipti dėmesį.